Kinologas su šunimi rado paklydusią grybautojų šeimą. Vilniuje įvyko masinė avarija, susidūrė 3 automobiliai ir motociklas, buvo uždarytas eismas. Penktadienį Kaune Žemaičių plente vyras daužė savo automobilio langus. Trakų rajone netoli Paluknio aerodromo nukrito sklandytuvas, pilotas sunkiai sužalotas. Pirmadienį Klaipėdos rajone šalia laisvosios ekonominės zonos susidūrė 2 sunkiasvoriai automobiliai. Pravieniškių kalinys sustabdė traukinį. Kaune degė krepšininkų Jonui Mačiuliui priklausantis namas. Panevėžyje liepsnos pasiglemžė vyro gyvybę, o namo šeimininkas atsidūrė ligoninėje. Į gaisrą skubėję ugniagesiai pateko į avariją, nuvažiavo nuo kelio ir apvirto. Teismas sprendė, ar toliau laikyti suimtą Paulių Navicką, pramintą gestapu. Vilniuje girtutėlė dama sėdo vairuoti, sudaužė automobilį ir atsidūrė ligoninėje. Kinologas su šunimi rado paklydusią grybautojų šeimą. Ateikit! Liepos 31 vakarą apie 10:30 bendrajam pagalbos centrui paskambinęs 66 vyras pranešė, kad pasiklydo Šiaulių rajone, šalia Kuprių kaimo esančiame miške. Kartu su juo 52 moteris ir 11-metis berniukas. Au! Ateik, ateik! Paklydusi šeima sutemus negalėjo rasti kelio namo. Šiaulių apskrities kinologas Giedrius Šiškevičius su tarnybiniu šunimi Aru grybautojus rado greičiau nei per valandą. Nuo kelio jie buvo nutolę apie 1.5 kilometro. Jo, jau dabar tiek tuos užlaps kojas. Pareigūnams skaminės vyras sakė drąsiai jas grybauti, nes pažįsta šiuos miškus ir nemanė, kad gali su šeima paklysti. Vilniuje įvyko masinė avarija, susidūrė 3 automobiliai ir motociklas, buvo uždarytas eismas. Praėjusi penktadienį apie 12:30 skubiosios pagalbos tarnybos gavo pranešimą, kad Teodoro Narbuto gatvėje įvyko eismo nelaimė. Liudytojas informavo, kad lengvasis automobilis susidūrė su motociklu. Per eismo įvykį nukentėjo motociklininkas, iškviesti medikai. Atvykus pareigūnams, paaiškėjo, kad įvyko masinė avarija. Pirminiais duomenimis dideliu greičiu lėkęs motociklas ties Sėlių gatve iš pradžių kliudė pirmoje eismo juostoje buvusi Lexus, po to atsitrenkė į antroje juostoje važiuojantį Peugeot ir galiausiai į Škodą pirmoje eismo juostoje. Motociklininkas buvo be sąmonės, medikai jį išgabeno į ligoninę. Eismas Narbuto gatve buvo sustabdytas, važiuojant Pilaitės link susidarė didelės automobilių spūstys. Tik 16 valandą buvo atlaisvinta viena eismo juosta. Paaiškėjo daugiau ir kitos motociklininko avarijos aplinkybių. Rugpjūčio 1-ąją vidurdienį Vilniuje Saltoniškių gatvėje 51 vyro vairuojamas automobilis Porsche suko į kairę ir nepraleido pagrindiniu keliu tiesiai važiuojančio motociklo Suzuki. Per susidūrimą sužeistas 26 motociklininkas. Jis nuvežtas į Respublikinę Vilniaus universitetinę ligoninę. Ten nustatyti daugybiniai kūno sužalojimai. Liepos 31-ąją per policijos reidą Kėdainių rajono Vilainių kaime kelyje Aristava Kėdainiai Cinkiškiai sustabdytas Volkswagen Touran. Vairuotojas pareigūnams pateikė svetimus dokumentus, bet pareigūnai įsiaiškino jo tapatybę. Vyras nebuvo linkęs draugiškai bendrauti su pareigūnais, todėl iškviestas pastiprinimas. Paaiškėjo, kad 39 metų vyras neturi teisės vairuoti transporto priemonės, o jo automobilis yra be privalomosios techninės apžiūros. Vyrui surašyti pažeidimų protokolai, gresia baudos. Penktadienį Kaune Žemaičių plente vyras daužė savo automobilio langus. Spėjama, kad Ford vairuotojas netyčia kliudė pavarus virtį ir nuriedėjęs automobilis atsitrenkė į kitą mašiną. Nukentėjusio automobilio vairuotojas iškvietė policiją.
Tada avarijos kaltininkas iš bagažinės išsitraukė kastuvą ir pradėjo daužyti savo mašinos langus. Policijos duomenimis 29 Ford vairuotojui nustatytas sunkus girtumas, daugiau nei 3,5 promilės. Trakų rajone netoli Paluknio aerodromo nukrito sklandytuvas, pilotas sunkiai sužalotas. Nelaimė įvyko šeštadienio pavakarę apie 4:30 Paežerėlių kaime. Sklandytuvą pilotavo 45 Ukrainos pilietis. Jis buvo prispaustas orlaivyje. Pilotas specialiai įrangą išvadavo ugnigesiai. Jis sunkios būklės išvežtas į ligoninę. Ten nustatyti atviri lūžiai. Apie nelaimę skubiosios pagalbos tarnyboms pranešė keli žmonės. Vienas jų pro šalį važiavęs vairuotojas. Jis pastebėjo krentantį sklandytuvą. Taip pat skambino sklypo savininkas, kurio kieme nukrito orlaivis. Pirminiais duomenimis pilotui lūžo rankos ir kojos kaulai. Atvykus greitosios pagalbos medikams, sužalotas vyras buvo sąmoningas, bet sunkiai orientavosi aplinkoje. Įtariama, jog orlaivio avarija įvyko dėl mažo išvystyto greičio. Pirmadienį Klaipėdos rajone šalia laisvosios ekonominės zonos susidūrė du sunkiasvoriai automobiliai. Dėl avarijos susidarė didžiulė mašinų spūstis. Avarija vyko po pietų apie 3:45. Sunkvežimiai susidūrė už Jėkų žiedo prie posūkio į laisvosios ekonominės zonos teritoriją. Ugnigesiams vaduoti prispaustų žmonių nereikėjo, bet dėl avarijos buvo uždaryta viena eismo juosta. Pravieniškių kalinys sustabdė traukinį. Pirmadienį 10:30 iš Pravieniškių stoties pajudėjęs traukinys buvo priverstas vėl sustoti, nes ant bėgių stovėjo žmogus. Paaiškėjo, kad tai Pravieniškių pirmojo kalėjimo nuteistasis. Jis ryte buvo išleistas į darbą. Nuteistasis sugražintas į kalėjimą, po įvykio jis atidžiai stebimas, teikiama būtinoji pagalba. Antradienio rytą naujojoje Vilniuje įvyko didelė avarija. Kaltininkas iš įvykio vietos pabėgo, palikęs nukentėjusią kito automobilio vairuotoją. Pranešimas apie avariją buvo gautas 5:00, kelios minutės po 5:00 ryto. Susidūrė štai šis automobilis Ford ir ten toliau policijos pareigūnas apžiūrė antrą nukentėjusį automobilį Honda CR-V. Pirminiais duomenimis avarijos kaltininkas yra štai šio automobilio Ford vairuotojas. Matote, pažymėta yra punktyrais. Automobilis nuskriejo į parduotuvės Lidl aikštelę ir štai ten sustojo. Pirminiais duomenimis nukentėjo šio automobilio vairuotoja. Ji buvo prispausta, moterį. Ugnigesiai gelbėtojai išvadavo, na ir ji išvežta yra į ligoninę, susiskleidusios oro pagalvės. Kokia jos būklė kol kas nežinome. Tuo metu avarijos kaltininkas iš automobilio Ford pabėgo. Iš įvykio vietos pasišalino, palikęs sužeistą moterį likimo valiai. O mašina yra lenkiškais registravimo numeriais, registruotas automobilis Lenkijoje. Na ir dabar yra uždarytas eismas Pramonės Batoro gatvių sankryža. Apvažiuoti nukreipiami automobiliai aplinkeliu. Štai matote, čia policijos pareigūnai stovi, ten toliau per aplinkelį aplink Lidlo parduotuvę, prekybos centrą. Mašinos apvažiuoja ratu ir tik tada gali sukti Batoro gatvės link. Visos eismo juostos važiuojant nuo centro yra užimtos policijos tarnybinio automobilių. Vien čia aš matau 5 mašinas ir dar
Tenai viena dar aikštelėje pora automobilių stovi. Žodžiu, didelės pajėgos čia suliekusios. Po avarijos į nelaimės vietą atskubėjo netoliese gyvenantį vairuotojos duktė. Mergina pasakojo, kad rytą mama išvažiavo į darbą, o po kelių minučių išgirdo žviegiančius stabdžius. Dar po 5 minučių paskambinusi moteris pasakė, kad pateko į avariją ir paprašė atvykti. Moteris sąmonės nebuvo praradusi, ją iš sulamdytos mašinos išvadavo ugniagesiai. Gelbėtojai vairuotojai uždėjo kaklo įtvarą. Eismo įvykį užfiksavo registratorius. Ford su lenkiškais numeriais važiavo Stepono Batoro gatve nuo centro pusės. Automobilis pavojingai manevravo tarp kitų mašinų ir kirto sankryžą degant raudonam šviesoforo signalui. Vieną automobilį jam pavyko apvažiuoti, bet susidūrė su Honda. Šis, sukdamasis, nuskriejo į priekybos centro aikštelę, o Ford apsisuko 180 laipsnių ir sustojo priešingoje eismo juostoje. Pasak liudytojų, iš mašinos iššoko vairuotojas ir keleivis, abu leidosi bėgti. Ford apžiūrėję pareigūnai paėmė pirštų atspaudus ir kvapų mėginius. Viduje rasti bėglių dokumentai. Sprendžiant iš jų, mašina važiavo ne Lietuvos piliečiai. Po avarijos netoli įvykio vietos policija buvo sulaikiusi girtą vairuotoją. Jis tikino, kad niekaip nėra susijęs su avarija. Pareigūnai vyrui surašė protokolą už girto pasirodymą viešoje vietoje. Kaune degė krepšininkų Jonui Mačiuliui priklausantis namas. Antradienio vakarą įvairiose miesto vietose gyvenantis kauniečiai pastebėjo didelį dūmų debesį. Apie 9 valandą Žaliakalnyje Savanorių prospekto ir Kipro Petrausko gatvių sankryžoje atvira liepsna degė medinis apleistas namas. Gesinti išsiųstos 5 ugniagesių autocisternos. Išdegė medinė namo laiptinė, šalia jos esanti pagalbinė patalpa, apdegė palėpė, nudegė ir buvo nuardytos stogo konstrukcijos bei skardinė danga. Vandeniu sulietos pirmojo aukšto patalpos. Vanduo gaisrą gesinti buvo tiekiamas iš gaisrinio hidranto kitoje gatvės pusėje, todėl automobiliai Savanorių prospektu turėjo važiuoti per pastatytus magistralinės linijos tiltelius. Eismą reguliavo policijos pareigūnai. Gaisro vietoje liudytojai pastebėjo krepšininką Joną Mačiulį. Paaiškėjo, kad jis yra degusio namo bendraturtis. Sportininkui apie gaisrą pranešė pro šalį važiavę draugai. Jo manimus degusi namą reikėtų nugriauti. Neoficialiais duomenimis pastaruoju metu apleistame name glaudėsi benamiai. Anot policijos įtariamas padegimas. Nuostolis skaičiuojamas. Pradėtas iki teisminis tyrimas dėl turto sunaikinimo visuotinai pavojingu būdu. Panevėžyje liepsnos pasiglemžė vyro gyvybę, o namo šeimininkas atsidūrė ligoninėje. Mirtinas gaisras kilo antradienį apie 10 vakaro. Žalgirio gatvėje atvira liepsna degė gyvenamasis namas. Atvykę ugniagesiai po 15 minučių iš namo išnešė vyrą, bet medikai konstatavo, kad jis yra miręs. Dar iki atvykstant prieš gaisriniams gelbėjimo pajėgoms, kitas vyras išvežtas į ligoninę dėl daugybinių kūno nudegimų. Per gaisrą nudegė pastato stogas, sukrito perdanga, išdegė vidus, sudegė namų apyvokos daiktai. Dūmų detektoriaus name nebuvo. Per gaisrą žuvo 62 vyras. 65 šeimininkui nustatytas vidutinis girtumas. Vyras paguldytas į ligoninę. Gaisro priežastis tiriama. Į gaisrą skubėję ugniagesiai pateko į avariją, nuvažiavo nuo kelio ir apvirto. Ketvirtadienį prieš vidurdienį gautas pranešimas, kad Mažeikių rajone, Naikių kaime, kilo gaisras gyvenamajame name. Įvykiai skubėję gelbėtojai pakeliui patyrė avariją. Viena ugniagesių autocisterna apsivertė. Gelbėtojai nenukentėjo, į gaisrą buvo įsiųstos kitos pajėgos. Prieš pusę pirmos gaisras užgesintas, jo židinys buvo virtuvėje. Teismas sprendė, ar toliau laikyti suimtą Paulių Navicką, pramintą gestapu. Kauno apylinkės prokuratūra kreipėsi į teismą su prašymu suėmimą pratęsti dar 3 mėnesiams.
Gestapas liūdnai išgarsėjo prieš 30 metus. Dar būdamas paaugliu, jis išragino ir nužudė 8 metų mergaitę. Mažametė buvo numesta nuo tilto. Už žiaurų nusikaltimą tuomet jaunuoliui bausmė nebuvo skirta. Jis buvo pripažintas nepakaltinamu. Skirtas priverstinis gydymas. 2020 gruodį Navickas buvo išleistas iš Rokiškio psichiatrijos ligoninės, bet netrukus vėl pakliuvo į teisėsaugos rankas, įtarus vagystėmis ir kitais nusikaltimais. 44 metų vyras ketvirtadienį buvo atvežtas į Kauno apylinkės teismą. Prokuratūra prašė suėmimą pratęsti, siekiant užkirsti kelią naujiems nusikaltimams ir užtikrinti, kad jis nepasislėptų nuo teismo. Neseniai šiam teismui buvo perduota byla, kurioje gestapas kaltinamas įvykdęs 10 nusikaltimų. Daugiausiai tai vagystės iš automobilių, be to turto sugadinimas bei plėšimas. Šią bylą teismas pradės nagrinėti rugsėjo 25-ąją. Bylos duomenimis Navickas kartu su bendrininku Kipro Petrausko gatvėje bandė nutempti automobilį, pavogė prekes iš kiosko Kauno spauda, o iš parduotuvės pagrobė paspirtuką. Manoma, kad jis dar apiplėšė vyrą Savanorių prospekte. Kovo 11-osios vakarą apie 11:30 užpuolikas grasindamas peiliu iš 43 vyro pagrobė rankinę su pinigine bei dokumentais ir pasišalino, bet netrukus grįžo. Vėl grasindamas jis atėmė telefoną bei reikalavo eiti prie bankomato ir įsiimti pinigus. Po šio nusikaltimo jis buvo sulaikytas. Teisme Navickas pozicijos dėl tolesnio suėmimo neišreiškė. Paliko tai spręsti teismui. Advokatė prašė vyrui skirti namų areštą ir registravimąsi policijoje. Kaltinamasis teigė, kad dirbo kurjeriu, bet prokurorė tai paneigė. Jis taip pat tikino, kad turi gyvenamąją vietą, nuomojasi būstą, bet paaiškėjo, kad jis savavališkai įsilaužė į būstą ir ten gyveno. Navickas teismui pasakojo, kad išėjus iš psichiatrinės ligoninės, jam neatsirado vietos nakvynės namuose. Penktadienį teismas nutarė patenkinti prokuratūros prašymą. Suėmimas pratęstas iki spalio. Konstatuota, jog būdamas laisvėje, kaltinamasis gali daryti naujus nusikaltimus arba bėgti ir slėptis nuo teismo. Vilniuje girtutėlė dama sėdo vairuoti, sudaužė automobilį ir atsidūrė ligoninėje. Ketvirtadienį po pietų į policiją paskambinęs pranešėjas teigė matęs, kad kieme Kalvarijų gatvėje automobilis Opel pavojingai manevravo. Mašina važinėjo bordiūrais, kliudė kieme stovinti automobilį Audi ir mėgino pasišalinti. Vairuotoją pavyko sulaikyti greta esančioje Maišiagalos gatvėje iki atvykstant pareigūnams. Pribėgę liudytojai ištraukė mašinos raktelius. Prie Opel vairo sėdėjo 55 moteris. Ji į alkoholio matuoklį įpūtė apie 3 promilės. Tai sunkus girtumas. Papūtusi į alkotesterį, moteris pasijuto blogai. Greitosios pagalbos medikai ją nuvežė į ligoninę.